Labas vakaras, Delfi eteryje iš esmės. Jungtinių tautų duomenimis daugiau kaip 10 milijonų ukrainiečių paliko savo namus, apie 4 milijonai yra išvykę į užsienį. Dalį jų evakuotis padėjo ir iki šiol padeda lietuviai. Apie evakuacijos operaciją šiandieną kalbėsime laidoje, o studijoje Gintarė Narkevičiūtė Jurgelionė, operacijų Ukrainoje koordinatorė. Sveiki, Gintarė. Taip pat Eglė Radvilė, Gedimino legiono vadovė. Sveiki. Labas vakaras, Eglė. Tomas, vyriausiasis operacijų vykdytojas, kurio tapatybė turim pasaugoti. Sveiki, Tomai. Sveiki. Ir Jonas Ohmanas, organizacijos Blue Yellow vadovas. Sveiki. Vakarą. Tai gal pradėkim pradžioj nuo bendros humanitarinės situacijos Ukrainoje. Ir aš čia kreipiuosi į Tomą, kadangi jūs visiškai taip šviežiai grįžęs iš ten. Gal jūs galėtumėt, kiek įmanoma tiksliau apibūdinti, kokia ten yra ta situacija? Situacija yra įvairi. Iš tikro, bėda yra didžiausia ten, kur apsupimo zonoje sėdi žmonės. Bet jinai tokia, tai vieni saugo, tai kitam perima teritorija, kaip pavyzdys, šiaurinė Kijevo pusė, sakykime. Tai ten mes ką darom, tai tiekiam maistą, tiesiog maistą patiekiam. Yra Charkove tokie kaimai, kai žmonės atvažiuoja, tie, kas deliveringą daro maisto davinių, atvažiuoja ant lauko, vietiniai išeina, pasiema iš lauko ir parsineša į namus. Net ir tokia sistema yra atidirbta. Tai aišku, jeigu pagautų vairuotojus aną pusę, vairuotojams nepasisektų labai stipriai, sakykime taip, nes ta pusė tikrai negali būtent civilių, ne civiliai asmenys. Juos naikina, kiek įmanoma. Tai, kad sukelti tą humanitarinę katastrofą ir kad žmonės perėtų jų pusėm, kaip sakyti. Tai vat būtent ir norėjau klausti, nes Ukrainos ambasadorius jungtinėse tautose jis ir kalbėjo apie tai, kad Rusija bando išprovokuotą humanitarinę katastrofą visoje Ukrainoje, tiek naikindama ir visą žemės ūkio potencialą, ir baugindama Ukrainos tiek vadovybę, tiek žmonės, iki tos, kad, na, jie kapituliuotų galų gale. Labai paprasta situacija, turbūt viena iš evakuacijų, kuri buvo daroma, tai būtent nuo Zaporožės pusės, nesakysiu iš kur tiksliuos vietos, bet nuo Zaporožės iki Berdianską imkime. Tai situacija tokia, kad buvo priimtas kaimas, ne vienas kaimas, šarvuota technika pastatyta už namų, žmonių neišleidžia iš namų, kad negalėtų Ukrainos pajėgos daryti kažkokių savo operacijų. Tai yra tiesiog dengiamasi gyvais skydais. Tai vadinasi, kai klausot, ką mes darom, tai mes stengiamės tos žmonės, kuriuos išves galima, kai kuriuos išvedam, kai kuriuos konsultuojam, kaip išeiti. Šiai dienai yra išvesta, sakykime, nuo pirmos dienos, kai aš atsidūriau tenai, turbūt šeštą dieną mes pradėjom daryti pirmas evakuacijas, tai būtent Charkovas buvo sritis. Tai buvo ten išvežtas pirmas autobusas vaikų su negalia, sakykime. Aš orientuosiu į žmonės, kur yra vaikai, arba vaikai su mamomis, sakykime, nes, kai sakom, tėvai gali biškį ir daugiau padaryti, yra ką gali padaryti, bet vaikai su tėvų su mamom, tai yra pirminis mūsų tikslinė auditorija, kurią mes norim išvesti iš tenai, tai va tą ir darome. Ar jūs sulaukėte pagalbos prašymų, ar patys kažkaip ieškote tų žmonių, kaip tas vyksta, Eglė ir Eglės ir Gintarės čia klausiu? Tai iš tiesų pati pradžia buvo tokia, kad mes sulaukėm pagalbos šauksmo. Pirmasis pagalbos šauksmas atėjo iš Charkove esančių Asterix globos namų. Tai yra tie vaikai, kurie jau yra antrą kartą kenčiantis nuo karo. Jie buvo Lietuvoje prieš tai dėl to, kad Donbase jie prarado savo tėvus, ar ne, dalis jų yra neįgalių, visi jie yra našlaičiai ir tiesiog prasidėjus karui, jau šitų globos namų vadovė tiesiog kreipėsi į mus, į lietuvius, prašydami padaryti pirmąją evakuaciją, tai tokia buvo pati pradžia. Na ir ta žinia tarptautiniais kanalais, kad mes galime, vieninteliai galime įvykdyti tokio masto operacijas tai dienai, pasklido labai greitai, tai šiai dienai sulaukėme pagalbos šauksmų tiek iš Italijos konsulato, tiek iš Lenkijos pačios vyriausybės atstovų. Tai tuos sąrašus mums pateikė net ir pačios Ukrainos žinybos, tų žmonių arba tų globos namų, ar ne, kurių jiems patiems nepavyksta išgelbėti. Tai vat būtent tuo momentu atsiranda mes ir tiesiog darome tas operacijas. Eglė, gal jūs kolegės minti, nes čia vyksta bendradarbiavimas tarp dviejų organizacijų, tarp Blue Yellow ir tarp Gedimino legiono šitose operacijose. Bendrai prasme, tai reikia pasakyti, kad turbūt tų operacijų ir buvo ir bus, ir jos visos yra labai skirtingos.
Vienose reikia labiau atidžiai pažiūrėti vaikų situaciją, kitose labiau reikia pažiūrėti technologinę situaciją, trečiose turbūt pasisaugot patiems. Tai tų operacijų ir misijų tikrai yra labai daug ir jos yra visos labai skirtingos. Ir šiame kontekste tiesiog reikia suvokti, kas iš esmės vyksta ir kurioje vietoje labiausiai reikia, nes nu, tas resursas yra ribotas. Tai reikia tiesiog taip natūraliai nuspręsti, bet mes einam ten arba ten ir ta visa bendradarbiavimo kampanija taip ir vyksta, kad tai karščiausi taškai, kur galim ten ir einam. Tam reikia specialios, nu, aš nežinau, galim tai pavadinti infrastruktūros, ar ne, Jonai? Supraskime vieną dalyką, čia yra įrodymas eilinis, kad lietuviai yra labai giliai įėję į Ukrainą. Mhm. Mes mokam kalbą nuo rusų šiuo atveju, taip. Mes suprantam tą erdvę. Ir mes turim, kaip teisyklė, daug kontaktų, tiesiog, nu, Maidano laikų dar net anksčiau. O kiti, nu, kitos šalis, kur irgi prašo pagalbos, jie ateina, nu, sakykime taip, be didelių supratimo, jiems yra vos ne kaip Sirija. Tiesiog, kaip čia dabar, kur eit, su ko bendradarbiauti. O mes vis tiek per šitą laiką, ir mūsų organizacija, ir kiti, kaip mes čia matome, tiesiog mes esam ten senai dabar jau. Ir jaučiamės kaip, nu, beveik kaip namie. Ir galima... Tas pasitikėjimas turbūt yra šiek tiek, kaip sakyti, nu, negaliu pasakyti, kad kitoks, bet jis aukštas iš tiesų. Aukštas, irgi dėl to mūsų nuolatinio bendravimo ir taip, to ryšio palaikymo su ukrainiečiais, nuo, nežinau, kelintų ten, nuo oranžinės revoliucijos turbūt galim skaičiuoti. Ir kaip pavyzdys, sakykime, jų pagalba, mes įsiskleidėm tiek Gedimino legioną, tiek Blue Yellow, sakykime, į logistinį centrą įskleidėm per 60 valandų. Mes jau turėjome partnerius susiradę, su kuriais dirbom, tai yra 150 automobilių, kurie tiekia į tam tikrus regionus, nuvežai mūsų sandėlius, sakykime, kuriuos vėl sukoordinavom, tą būtent maistą. Tai įsivaizduoju, kad tai yra per 60 valandų nuo karo pradžios, tai kariuomenė neturėjo savo normalių logistinių atidirbtų linijų, kai mes šiai dienai kiekvieną maštą matom, kurioje vietoje yra. Aš turėjom vieną iš mūsų pusės labai didelį privalumą, kad žmonės labai gausiai aukojo. Taip. Mūsų organizaciją. Kiek dabar jau, Jonai, yra suaukotų pinigų? O, virš 20 milijonų dabar jau iš viso. Ir jūs dalį tų lėšų, suprantu, kad naudojat šitom operacijom. Taip, jo. Ir tiesiog buvo galimybė, nu, ten, sakykime, elementariai tiesiog ten mokėti už transportą, kažką tokį, taip jau. Ir pakankamai, sakykime, netradiciškai. Tai tiesiog mes esam čia, aš labai didžiuosiu, kad čia mes esam beprati, jeigu reikia, mes greitai, mikliai ir pakankamai adekvačiai reaguojam į tokius dalykus. Čia ne pirmas atvejis. Aš sakyčiau, kad šioje vietoje geresnių, labiau tinkamų šalių žmonių negu Lietuvoje, Europoje ar vargo rastume. Ar galima sakyti, kad Lietuva čia pirmoji smuikų griežė? Taip. Tikrai, taip, ar ne? Galima sakyti, taip, jokios abejonės. Ir jinai pradėjo griežti turbūt anksčiau, negu prasidėjo karas. Ir buvo visokių tikrai nu, situacijų, kurias mes tikrai per žinias bendrai visuomeniai matėm. Bet ir ėjom, ir bandėm, ir padėjom, ir kontaktus užmėsgėm, ir tikrai nu, savo visą vertybinę sistemą tame dalyvavom. Tai čia ne tai, kad vieną dieną atėjom. Dar noriu paklausti, jeigu grįžtant prie tos infrastruktūros, ką aš iškėliau tą klausimą, ar ne, jūs esat savanorių organizacijos, tai nėra kažkokios, nežinau, specifinės karinės organizacijos, kurios ten turėtų labai ten kažkokį specialų pasiruošimą, kas atrodytų, ar ne, visuomenėje, koks galėtų būti užduodamas klausimas, ar čia dabar kas užsimanė entuziastai važiuoja ten į tą Ukrainą gelbėti žmonių, ar visgi yra kažkokie, na, kriterijai, kurių jūs patys labai laikotės vykdytami tas evakuacijas? Tai pirmas dalykas, jeigu galiu, pas mūsų viduje tvarka yra visiškai karinė, absoliučiai, ar ne, tai žmonių jų yra visokių. Šitoj vietoj turbūt reikėtų paminėti, kad, na, turbūt nuo Maidano pradžios ir vėliau mes niekada neišėjome iš Ukrainos. Tai va čia ir atsiranda tos struktūros, ar ne, tie patys lietuviai savanoriai, kurie dirba, tie patys ukrainiečių skirtingos organizacijos, ar ne, bendradarbiaujant ir su tam tikrų valstybių, ar ne, žinybų įsikišimu. Tai šitoj vietoj tas struktūra, dėl to jį visuomet ir buvo. Kai atėjo, kaip net negaliu sakyti, kai karas atėjo, nes karas Ukrainoje jau 8 metus vyksta, ar ne? Taip. Kai karas suintensyvėjo vasario 24 dieną, mes nuo pirmos dienos iš karto su broliu Tomu skambinomės ir išvežėm
palidovinio ryšio priemonės ir taip toliau padarėm tam tikrus žingsnius, kurie žinojom, kad bus neišvengiamybė ir labai reikalingi tam, kad pasiruošti tam, kas jau atėjo būtent tomis dienomis. Tai tų žmonių yra tikrai visokių, o kalbant apie entuziastus, noriu pasakyti, kad jų geriau nebūtų. Su visa pagarba, ta prasme, herojais nori būti visi ir yra labai gerai, bet ta pagalba, jinai yra reikalinga ir čionais, yra reikalinga Lietuvoje, yra daug skirtingų būdų, kaip galima prisidėti, bet jau tą tokį darbą, kurį mes patikrintai ir užtikrintai darome, ne pirmas mėnuo, ar ne, tiesiog palikti mums, palikti tiems žmonėms, kurie sugeba susitvarkyti su tokio lygio operacijomis, nes reikia suprasti, kad visgi vyksta karas. Čia turbūt reiktų dar paminėti ne tik, kad heroizmas, ką jūs paminėt, bet tai yra ir saugumo sumetimais geriau entuziastų nebūtų, nes gali būti tokių situacijų, kai žmonės užsimaskavę, gali net pažinti turbūt vienas kito, ar ne, ir ta prasme, tam tikroj konkrečioj situacijoj gali lietuvis su lietuvis susidurti. Gali būti tokių situacijų. Aš čia dabar taip modeliuoju, nežinau, jūs geriau tai žinote. Mes esame neginkluoti, sakykime, mes esame civiliai asmenys. Tai čia... bet tik, kad ir neginkluoti ten, ką žinau, vis tiek kažkokių nesusipratimų. Ne, yra vienas dalykas, ką galbūt Gintarė net nepasako, yra labai negražių dalykų, kai savo reklamuojas, kad aš pirmoji linijoje kaip pavyzdys, o tu žinai, kad jis iš Lvovo net neišvažiavęs. Tai yra tikrai ne viena garsi organizacija, asmenys, sakykime, ir matom, kaip sakau, nevardinam, ta prasme, nereikia čia pizyti. Taip, bet mes kalbam, čia taip. Labai reikia apie tai kalbėti, mano supratimu, nes tas heroizmas, jis gali pakišt kojas. Kas dirba, taip. Kas nedirba, nes labai daug yra tos feikinės reklamos, nes, kai sakai, mūsų operacijos iki šios dienos buvo visos tylima ir ne dėl to tylima, kad nesakyti, bet dėl to, kad jų esmė yra, kad mes padarėm, atvažiavom, atlikom. Pas mane komandai nėra lietuvių, pas mane visi yra ukrainiečiai, aš dirbu tik tai su ukrainiečiais, atsirinktais kontaktais, kurie yra nuo Maidano laikų, sakykim. Tai nėra kažkas slapto, dar kažkas, bet kadangi yra tikėjimas, žmonės pasitikė. Taip pat, kaip sakau, Jonas yra pas mane, dirbu mes ir su kitais žmonėm, kurie mums perduoda daiktus, ta prasme, nes man ateina speciali įranga, kurios reikia, ne viską gali Jonas gauti, ne viską gali tas, bet yra įranga, kuri specifinė, man pasako, turiu, sakau, kur galima nukreipti, ta prasme, mes matom. Ir va tas yra kartais pikta, kai tu žinai, kai žmogus sako, aš buvau fronto linijoje, kai tu žinai, kad jis iš Lvovo neišvažiavęs. Bet gal jam atrodo Lvivas fronto linija, ten irgi sprogdino. Patikėkit, ten dabar turistinė zona, žinokit, tokia turistinė zona, kad pasakyčiau, atvažiuokit, jums ir ekskursijas organizuos. Nemaišykim, kad fronto linija yra vyksta toliau. Tai, kas gilumoje, kitaip sakant. Tai yra gilumoje, yra nuo centro, sakykim, centrinė Ukraina, tai jeigu brėžkime Žitomero liniją ir taip vaikime link rytų. Ir tai ne tai, kad visa rytų, tai yra daugiau toks puslankis gautusi. Tai va ten ir viskas vyksta čia. Realiai tu važiuoji saugiai, tai postų daug yra, dokumentų tikrinimas, mašinų tikrinimas, apklausų paklausė, kažkas nepatiko, žiūri, jau tikrinęs buvo ir taip toliau, ir taip toliau. Tai yra sistema, kuri yra sukurta, todėl tas visas dalykas yra dirbantis, tu žinai, kaip dirba ir tu matai, kai žmonės sako, aš buvau, tada klausimų daug iškyla, kaip tu davažiavai, nes... Jeigu tu nebuvai N metų, tenai pats nepajudėsi. Tikrai nekartą buvau po 2 valandas sustabdytas, tikrinamas, kol neįsikišo tam tikri žmonės, kad tave ištrauktų. Žinot, aš gal taip grubiai pasakysiu, bet man irgi kartais susidaro įspūdis stebint, tarkim, ar ne, kartais viešojo erdvėje tam tikrus pasirodančias žinutes, vat iš, pavadinkim, herojų tuo, ar ne. Ja. Kad į tą karą važiuojama kaip į kokį dažasvidį. Tokiu pačiu principu, ar ne? Pasišaudysim ten kažkur, pažiūrėsiu, kas čia vyksta ir tiek žinių. O iš tiesų tai čia labai rimti reikalai. Aš galiu pasakyti iš savo, šoną, bet mes esame įsiunti iš savo organizacijos. Nes mes padėję įsiųsti keletą savo norių, kariauti tiesiog. Ir aš matau, kad, jeigu taip statistikai žiūrint, apie pusę jų greitai atsigrėžia grįžti atgal. O ten, pusė taip jie sakant, toliau tęsia, bet jie mato, kad suvokia, kad galima žūti, pavyzdžiui. Oi, baisu, nebenoriu. Ir grįžta namo, tai apie pusę, mano įspūdis toks. Vienas dar, šaudo, pasirodo tikrai šaudo. Bet tai gal tada iš tiesų trūksta tos informacijos viešoje erdvėje aiškinimo žmonėms visuomeniai, kad, arba nežinau, netgi kažkokio reguliavimo šitoj vietoj. Čia gal kai toks bus... Po kažkiek tai dienų ar mėnesių ar savaičių, vis tiek kažkada tai bus ta kažkia riba, mes nelabai suvokiam iš tikrųjų realios situacijos, kur yra, bet nesuvokiam. Dalis yra piaro,
Dalis yra bando, nu, to bandymo padėti, bet tas bandymas padėti, aš kažkaip nesakyčiau, kad jis labai blogas. Tiesiog nelyskit į Ukrainą ir padėkit, tai yra viskas labai labai gerai. Padėkit, tai, ta prasme, bet tai yra paprasčiau, bet jūs padėkit, jeigu jūs galit, tas palaikymas ir tiem žmonėm yra labai svarbus. Bet į Ukrainos pusę tai jau yra sudėtinga ir tai jau reiktų atsižvelgti, nu, kad jūs ir patys einat ir jeigu jūs kažką gelbėjat, tai yra atsakomybė už tai, ką jūs gelbėjat. Tai visame šitame kontekste reiktų kažkokios realios situacijos suvokimo. Nu, kas yra tenai, kiek giliai yra tenai, kiek yra to piaro. Ir to truputėlį gal trūksta bendruomeniai, tokiai mūsų visoji toj patriotiniai lietuviškoje, kurie yra šaunuoliai, bet jos trūksta. Nemanot, kad čia kažkaip valstybė turėtų įsijungti į tos procesus mes ir truputėlį sakom, gal, nežinau, pareguliuoti, pakoordinuoti, kad nebūtų kažkokios savyveiklos ar dar kažkaip, jeigu yra konkrečios organizacijos, kurios dirba šitoje srityje, nu, kaip jūs ir sakot, kad jums netrukdytų. Mes esame demokratinė valstybė, sakom. Todėl mes skiriamės nuo tos Rusijos, kad jeigu valstybė įsikiš, atsiras diktatūra. Ne, tai nereikia, aš nekalbu, kad ten, nežinau, kažkokius įkalti draudimus ir taip toliau, bet tiesiog, va, tik, kad ir tos komunikacijos prasme, arba jūsgi bendradarbiaujat ir su valstybinėm institucijom, taigi ne, jūs nedarot to čia valstybinės institucijos yra ganėtinai atsargios, jos vis tiek vadovaujasi tarptautiniais ir ten, nu, reglamentais, pasakymais, karas, ne karas, invazija, ne invazija. Mes esam savanorių, mes suprantam tą kažkaip tai truputėlį giliau, galbūt ta prasme emociškai giliau. Ir valstybės įsikišimas šitoje vietoje turbūt, jisai, kaip sakant, pareguliuotų per daug. Gal. Aš sakyčiau, čia mes jau šiandien su vyriausybės, nu, tam tikrą palaikymą, tiesiog nu, gerą noriškį žiūri. Taip. Ir kai kada, tai duoda šiek tiek jau palengvina gyvenimą, galėtų ir labiau palengvinti, ašku, bet tarkim. Ir supraskim vėlgi su šitokį situaciją, kad čia su labai daug reikia įstatymų, ten tų taisyklių. Biurokratijos, kaip sakant. Nu, tas mėgai, su tvarka, bla, bla, bla. Ir, tiesiakant, jeigu tu nori tos tvarkos, nadlauk ir bus ta tvarka kada nors. Bet reikia veikti, nu, tiesiog tas veikimas yra biški chaoso, biški neaišku, kitaip nebus. Dar šiek tiek papildyti norėčiau iš to vietų. Iš tiesų, labai svarbų darbą, kurį daro, vat, tarkim, socialinių reikalų ar ne, mūsų ministerija, tas darbas, kurį jie daro Lietuvos teritorijoje, yra nepaprastai svarbus ir tikrai gelbstintis. Tai mums užtenka, kad nu, mums tiesiog būtų netrukdama, ar ne, ko ir tikrai neplanuojama mano žiniomis daryti tą, ką mes darome Ukrainoje šiai dienai. Bet jeigu būtų galimybė, na, šiek tiek plačiau galbūt paskleisti tą žinią, kad apsukti tuos entuziastus, nuimsiu tą žodį herojų, kad nu, nesugadinti ar ne paties termino, tuos entuziastus, kurie taip veržiasi turistauti į Ukrainą, tiesiog, vat, jeigu būtų galimybė iškomunikuoti tą žinutę ir iš vyriausybės pusės, tai būtų labai gerai, nes kas yra matoma iš kitos pusės, na, kai net ir labai populiarų žmonės ar ne garsus Lietuvos žmonės, pradeda daryti akcijas važiuoti ar ne į šalies teritoriją, to daryti irgi nereikėtų. Tai va šitą reikia visiems kartu labai labai aiškiai suprasti. Netgi iki Lvivo nesiūlo atvažiuoti. Tai labai paprastai. Pirmom dienom buvo sulaikyta apie 15 DRG grupių. Ką, kokiu atsiprašau? Diversinė. Jo, jų sulaikoma yra pastojai, tarsi, tai net ir Lvive yra sulaikoma. Nes, nu, prasme, yra situacija tokia, kad tu turi žinoti, su kuo bendrauji, kur bendrauji, tu tiesiog gali tapti atsitiktiniu taikiniu, netgi neteisingai atsidūręs neteisingoje vietoje. O užsieniečiai šiai dienai yra labai puikus taikinys, kuris labai gerai matos, kad tu esi ne ukrainietis. Turėjom Gilvyvę situaciją, kuomet buvo išsprogdinti tie sandėliai, ar ne? Tai čia irgi turbūt yra ta vieta, kurią reikia saugoti, apsaugoti, nes į tuos sandėlius važiuoja ir humanitarinė pagalba, ir visokia kitokia. Ir čia matyt, kad tie užsienietiški kažkokie numeriai nepadėtų šitoj situacijai. Eglė, jūsų legiono vienas iš narių yra sakęs, kad automobilis su užsienietiškais numeriais Ukrainoje padidina riziką būti sunaikintam 300%. Taip, mes iš tikrųjų sakėm, kad žinokit ir... Nu, nežinau, aš cituoju tai, ką sakė, kolegos jūsų, tai tikrai ne pati sugalvojau. Bet... Patikslinkit. Gal 150. Ir visus kitus kažkaip, nu, ir tie sandėliai, ir visa situacija, nu, vis tiek ta taisyklė tokia aiškiai turėtų būti. Mes, jeigu norim lietuviai padėti, tai mes lietuviai ir koordinuokimės tarpusavį, kaip tą padėti.
nes ta pagalba gali būti nu, labai pavojinga ir ne tik, kad kažkas tai nepavyks, čia mažiausia problema. Mes patys žūsim, nu, ta prasme, mūsų žmonės, nu, tai to nereikia. Tai vat tą koordinaciją reikia kažkaip tai sugebėti kartu suorganizuoti ir ten Lvivo sandėliai tai yra tik vienas iš atvejų. Ten ir visi kiti dalykai. Ir ten lietuviškų numeriai, kai mes ten matom kertančių sienų, kai važiuoja ir sako, mes jūs pavešim, tai mes suprantam tą norą, bet jis turi būti toks pamatuojamas ir pasveriamas. Tai noras, emocijos bet jums sakytų, nu, o kiekgi jau jūsų čia pajėgos leidžia išgelbėti tų žmonių, tai gal be tos pagalbos iš šono na, būtų mažiau išgelbėta, sakykime, negu kad kai dar prisideda vat, entuziastai, apie kurias mes pagalbėjome. Nemaišykime išgelbėjimo ir išvežimo iš Lvovo. Lvovas tai yra jau, kai sakau, turistinė zona. Nu, bet jūs sakėt, diversijų ten irgi. Ne, tai matot, diversija ir ataka yra karas, yra du skirtingi dalykai. Diversija tu nusitaikiai konkretų objektą, žmogų, kažką įvykdyti tokio akciją, kuri būtų išreklamuota, kad yra pavojinga. O evakuacija čia jau Lvovas yra, galima sakyti, paskirstimo stotelė, jeigu taip įsireikštume taip. Ir ten susivažiuoja visi žmonės. Ten net autobusai, žinau, kad važiuodavo, nežinau, dabar dar važiuoja. Bet... Važiuoja, tikrai važiuoja, jo, atvažiuoja. Ten yra, kai sakau, tą patį, ką mes turim už sienas, tą patį turim Lvive. Tai dėl to, aš sakau, ten yra turistinė stotelė, tai tas visas grūdimasis visų išvežti iš Lvivo, tai yra nieko, aš sakau visuomet, nuvažiuokit iki Charkovo reikia pirmom dienom, kai mes traukiam mūsų savanoriai koordinuojami traukį iš mokyklos sugriautos vaikus. Būtent iš to, kur matėm reportažą, kai buvo su apšaudyta savivaldybė ar administracinis pastatas. Ten yra šalia mokykla, ten buvo slėptuvė. Ta mokykla buvo visiškai sugriauta, per naktį savanoriai atrinko griuvėsius ir ištraukė 50 neįgalių vaikų. Tai va, supraskit, tai va ten yra rizika. O čia, kad Lvovą atvažiuoja, Lvivą pasireklamuoti, pasipiarinti, nu... Aš galiu duoti adresų, nuvažiuokit, išveškit, tai jau sakysiu tikrai heroizmas. O iš Lvivo tai tas pats, kas atvažiuoti į Lenkijos sienos. Tik tai, kad jūs sudarot mums problemas koordinuot mūsų transportą, kuris gali greičiau išvežti žmonės. Mes pasidarom patys eilės, sukuriam problemas ir visą kitą. Tai jūs uždarot mūsų pačių koridorius. Mhm. Kaip pavyzdys, mes turėjom koridorius. Nes ir juos turbūt reikia tada saugoti jau kažkaip tai, ar ne? Nu... Iš dalies gali būti kaip taikinys, sakau, tai yra mažas, tai yra mažos vertės taikinys, kuris gali būti pasikesinta, bet gali būti. Tai va tada ir bus kažkokia jau vėl, op, nesaugu. Nes, kai sakau, viskas susideda, tai ten trupinėlis, ir mes tada turim didelę problemą. Tai... Jonai, kokį jūs čia sprendimo variantą matot šitoje vietoje? Nu, tiesiog, mes jau, ką mes darom, tiesiog, aišku, yra žmonės, kurie yra reikalingi čia, ką gali ir Lenkijoje, kur tiesiog gali prisidėti ir padėti, bet kas, tiesiog, aš tikrai sutinku, kas turi lysti į Ukrainą, tai yra tik žmonės, kurie ten yra reikalingi. O tai yra žmonės su patirtim, su gerais kontaktais, su aiškiu tikslu. Ir tiesiog, ir, aišku, ir kur gali rizikuoti. Čia savai mes suprantama. O tas, kuris bent vienoje vietoje apie tai, ką aš dabar kalbėjau, ten nu, abejojo, nu, ten nereikia tiesiog. Tu čia gali daryti puikų darbą šioje vietoje. Ir mes kai matom šitą, pavyzdžiui, aš ką tik neseniai grįžau, pavyzdžiui, iš Ukrainos ir būtent su Gedimino Legiono autobus tiesiog, ir ten buvo su pabėgėliais kartu. Tiesiog aš net viską atidaviau, tušęs. Grįžau su jais, nu, ten mačiau tą visą. Ar čia tas pas autobusas, kuris nupirktas ir vis dar važiuoja? Taip, vis dar tas pas. Jisai puikiai važiuoja. Jisai puikiai vis dar važiuoja. Puikiai važiuoja. Ir davė maisto pakeliui per daug, nesakyčiau. Legendinis autobusas. Aš dar kažkaip noriu pasakyti, kad dar yra kita tema, kur, kad jie patys bėga, bet jie nori eiti į tą legioną Ukrainos. Ir jie nori prisiduoti, ir jie nori kariauti tie žmonės, ir kažkaip tokia nu, bendra nuomonė, nu neikit tenai. Jūs, kas turite menyje? Nu neikit į tą legioną, jūs būsit miestą. Apie karavimą. Taip, apie karavimą, nu neikit tenai. Nu, kurie savanoriai nori savanori būti? Savanoriai lietuviai, aš už lietuvius. Tai o kodėl lietuvi. Taip sakot, kad nu, ne visai sutinku, nu. Okay, galim. Tai yra tokia, kad legionas labai pavardai pasakė, turistai nereikia. Taip. Arba karas, tai čia arba... Ne, tai va, arba būsit instruktorių, tai niekam nereikia. Reikia arba einat kariauti, arba važiuot namo. Tai yra du variantai, trečio nėra. Jau. Tai va, šitą turi visi suprast, kad aš, man irgi skambina, kas norim į legioną, kaip, kokia situacija ir taip toliau. Tai...
O būna tokių variantų, kad, na, nežinau, žmogus absoliučiai niekaip prieš tai nesusijęs su, nežinau, jokiais kariniais reikalais, taip, nori tokie, ne? Jisai širdį turi, jis nori paklausti. Emocijų. Kad... Emociškai žmonės važiuoja kariai, taip aš kariausiu, ir ten labai greitai atsifiltruoja, nes, tarpasime, pasakyti aiškiai, turistų nereikia, reikia arba tu tenai darai, arba tu važiuoji namo, viskas. Tai yra aiškiai žinutė ir mūsų prašo lygiai tą patį ištransliuokit tą žinutę, kad, nu, ta prasme, kad supraskit, jeigu atvažiavot kariauti, eisi tikrai neįpažįstai gausius mūšius, kai aš sakau, Irpinė buvo, Irpinė buvo dabar kiti mūšiai, ta prasme, ten būsite siunčiami tikrai, tą sakau, nes, nu, jūs reikalingi pagalba, jūsų profesionalumas, tai supraskime, jeigu tu atvažiavai padėtų, važiuosi ten, kur reikia, kur karšta. Gerai, trumpa pertraukėlė, taip pat grįšime į studiją ir patęsim šitą mūsų įdomų pokalbį. Taip, grįžtame į laidą iš esmės, kur šiandieną kalbame su ukrainiečius evakuojančiais su dviejomis organizacijomis, tai yra Gedimino legionas ir Blue Yellow. Kokie dabar yra patys tie tokie sudėtingiausi taškai, karščiausi taškai, iš kur didžiausias poreikis evakuacijai yra ir iš kur, na, nu, daugiausia reikia tų pajėgumų evakuoti žmonės. Nežinau, kuris čia dabar geriau galite atsakyti. Gal pakomentuosiu, paskui broliai per... Aš sakyčiau, pietų kryptimį. Kur tiksliai, tai tikrai nesakysiu, nes kadangi yra žmonės dirba to klausimu, gali situacija būti už valandos pasakyti, yra galimybė išvežti išeit, mes tą darysim. Tai dėl to, sakau, kryptis yra visos aktualios, nes ten, kur žmonės yra pavojų tikram, apsuptyje tai yra toks jau karščiausias taškas, iš ten bandom išvest, toliau yra, sakykime, vietos, kur artėja kariniai veiksmai, iš ten irgi pradedam išvest, iš būtent vaikų namus, kai sakau, nebūtinai, kad į Lietuvą, mes organizuojam išvežimą, vidinį išvežimą, ta prasme, kažkur tai, kur saugiai, tai yra vakarų Ukrainą apgyvendinti, nes visi suduoja, kad išvežti yra į Lietuvą, arba vakarus, ne, yra išvežimas vidinis, ta prasme, svarbu išvežti į saugią zoną, o toliau jau jie patys nusprendžia, ar toliau dės kažkur, sakykime, ar liks viduje. Tikrai yra nemaža dalis likusių būtent vidiniai teritorijai. Vakar laidoje su buvusiu kariuomenės vadu Arvidu Pocium ir su Žygimantu Pavilioniu irgi kalbėjom apie tą visą situaciją ir jie tokia, Pavilionis išsakė tokią modelį, kurį galbūt galima būtų pritaikyti Ukrainoje. Tai yra humanitariniais pagrindais, kaip humanitarinė misija, traktuojant kaip po tokią, padeda žmonėms evakuotis NATO pajėgos, tarkim, ne? Arba nebūtinai, galbūt, nežinau, galbūt tai galėtų būti trišalis, nu, bet tai vis tiek būtų NATO pajėgos, bet kokia... Jungtinės mandatas, tai jungtinių tautų mandatas. Jungtinių tautų mandatas, taip, kas buvo istoriškai, jeigu žvelgiant, kas buvo daroma Jugoslavijoje, ar ne, turim tokių pavyzdžių, ir taip, sakykime, ir kariuomenės vadas, ir Pavilionis pripažįsta, kad tai būtų labai rizikingas sprendimas, bet galbūt tai būtų tas sprendimas, kuris kažkiek tą situaciją pakreiptų kitą linkmę. Tai aš ir Jono noriu paklausti, ir Tomai jūsų, ką jūs manot. Nesuprantu, kad čia nu, vis tiek reikia kažkokių tų scenarijų, kurie išjudintų tą visą situaciją iš to mirties aškų. Iš to klausimo, jeigu mes išvedom civilius asmenis, nelieka jiems skydo. Šią dieną na pusę Nes mygtukas spaudžiamas... Taip, nes mes išvedam jų skydą. Jeigu mes išvedam jų skydą, ukrainiečiai automatiškai gali daryti savo žaidimą. Nu, tas žaidimas, kol šitą karo krypti pakrypti tinkamą savo kryptimi. O dabar dėl civilių asmenų jie negali tam tikrų dalykų daryti. Taip, kaip užimtos yra kai kurios atominės elektrinės, kur negali nieko daryti. Kaip skydas, jiem yra skydas naudojamas. Tai va supraskime, kad klausimas, kaip tai bus padaryta ir kaip tai bus įgyvendinta, tai mes turėsim turbūt tą pačią raudoną liniją, apie kurią mes kalbame. Jonai, jūsų kokio pamastymai? Nu, taip, gal tik pritarti ten, kuriuose vietose gyvenvietėse iki 100 rusiškų tankų stovi tarp namų tiesiog ten, kad niekas negalėtų jos šaudyti. Tai labai jau, nu, taktika tokia labai jau rusiška, tarkim, taip. Apie taikos misiją, ar kaip pavadinti, aš manau, kad... Taikos misiją matyti čia taip ir reiktų pavadinti. Jo, tai supraskim, kad jeigu ten perinant tas lengstį, mes esam jau truputį ten šeidžiam kitom kategorijom. Ir aišku, reikia žiūrėti pakankamai laivai ir su politinėm akimis taip toliau. Bet aš manau, kad tam reikia ruoštis. Tiesiog, na dabar man susidarys, kad niekas nenori pradėti net apie tai iki galo šnekėti rimtai.
supraskim, kad čia gali būti visko. Ir būtent su sakykime, iš humanitarės pusės trūkumas maisto, kūrų, medicinos, taip toliau, gali būti labai labai rimtas. Ir kas tada? Ir čia dabar tiesiog šnekamės, aš, pavyzdžiui, esu už tokią misijos paruošimą. Tiek praktinė, techninė prasme, tiek irgi politinė prasme. Pasirengti tokiam variantui. Jo, pasirengti. Ir aš nesu tikras, kad tai yra daroma šiandien. Man nesusidaro įspūdis, kad taip yra. Teigiama, kad tokios kalbos yra. Na, matyt, ne veltui ir viešai apie tai prabylama. Tai matyt, kad kažkokie pamąstymai, galbūt ir pasišnekėjimai jau yra. Jo, bet čia labiau iš Amerikos pusės. Mes mokomės iš istorijos, kad dažnai, kai būna, tai yra tiesiog per vėlų. Jo daro, tada jau iš esmės viskas jau padaryta, ar tiesiog nieko nebėra. Elementarus Mariupolis, jeigu mes sakom, turim koridorių padaryti, jeigu jis išleidžia civilius asmenis, tai kam tos tada tos pajėgos reikalingos. Bet reiškia, jie nesuinteresuoti, ką jos galės padaryti. Yra daug istorijų atvejų, kai tos pajėgos stovėjo ir nieko negalėjo padaryti. Yra Serebrenicos atvejis, kai buvo Olandai. Tai va čia yra daug klaustukų, nes čia bus, ką jie galės daryti ir ko negalės daryti. Bet žiūrėkit, yra toks momentas, jeigu taip pasvarstyt, matant tai, kas vyksta, ar ne, taip Rusijai dabar, na kaip sakyt, galimybės spausti per humanitarinę krizę yra turbūt pati lengviausia šiuo atveju, ar ne, visom prasmėm. Bet, nu, koks tada jų tikslas, kaip jūs sakot, jeigu, nu, tai va, nu, tas tikslas, kuris buvo pradžioje, jis jau nepavyko. Taip. Tikslas yra gana paprastas, luošinti Ukrainą tiesiog. O čia yra kelis variantas, vienas, nu, ne tik infrastruktūra, ten naikinti, tiesiog, visą tą visuomenę. Naikinti tiesiog pačią valstybę. Valstybė, taip. Ir aš, ten, sakykime, kaip dabar mes matom, mano galva dabar, kas vyks tiesiog atstengis, Rusija dabar tiesiog atimti. Nu, sąlyginai kalbant, pusę Ukrainos padaryti Donbasą didelį, o ta kita Ukraina, tegu lieka, bet tokia suložinta, niekam nereikalinga. Ir toliau tiesiog... Bet taip nebus, kad jinai nebus niekam nereikalinga. Kalbama apie Ukrainos stojimą į Europos Sąjungą. Ta prasme, bent jau iš to, ką mes girdom viešoje ir dviejų iš tų žinučių, tai nepanašu, kad jinai nebus nereikalinga. Matom vieną pusę, aną pusę mato kitą pusę, sakykime. Ką daro, tai yra išdeginto žemės principas. Realiai miestai yra šluojami. Tai yra tuo pačiu ir pralošė Napoleonas karą, nes buvo išdegintas žemės principas ir toliau atsitraukė niekur neturėti. Ir jie tą patį daro, viską greunam, ta pati Sirija, viskas nušluojama. Kas iš to? Klausimas, kas iš to? Tai vat būtent yra luošinti šalį, luošinti visuomenę ir žmonės, kaip sakyt, galvoja, kad pasiduos, ta prasme, palūš. O ukrainiečiai kai tik, kad dabar yra toje pačioje emociniai būsenoje, tai turbūt sakyčiau viena iš aukščiausių pasipriešinimo būsenų. Jie nepergyvena, kad jau bus užimti, jie kovos iki paskutinio lašo kraujo. Tai vat įsivaizduokim, man kiek yra susistatymas prieš Rusiją, tai kas buvo Rusas, netgi ukrainiečių, aš tikrai bendravau su Rusais, kai buvo ten denacionalizacija kalba, jis sako, mane Putinas nori denacionalizuoti. Rusas, mane ukrainiečiai, Rusas sako, denacionalizuoti, jis save laiko ukrainiečiais, nelaiko Rusų. Aš rusiškai kalbu, aš ukrainietiškai jau kalbu, tarsi bendrauju ir taip ir taip. Tai tarsi net tau nėra skirtumo, kokia tu kalba kalbi. Tai nėra problemos, kalba rusiškai, kalba ukrainietiškai. Tai yra dvikalbė valstybė. Taip, ta prasme, čia nereikia nacionalizacijos. Jie jau patys rusai save laiko ukrainiečiais. Ypač va dabar, kai, sakykime, daug persvertė į tą pusę, kur buvo klausimas, kurioje pusėje bus. Turiu pažįstamų, kurie buvo ar toj pusėje. Matau, kad dabar jie pasirinko šteigį teisingą pusę, nes pamatė, kas vyksta. Gerai, o dabar tai, kas vyksta šitomis dienomis, Rusijos taktikos keitimas, nežinau, planas B, kitaip vadinamas, tas persigrupavimas. Planas mini. Planas B visą metą yra išeigos. Čia grebimasis už šiaudo, ne planas B. Gerai, bet nu vis tiek kažkaip pasvarstykim, kas čia gali būti. Pagrindinis tikslas Rusijos, jeigu Ukraina ne jūsų, ne mūsų, tai ir ne jūsų. Tiesiog jie, nu... Sudeginta žemė, tiesiog niekam nereikalinga. Aš kažkaip norėčiau prie tos savanorystės kažkaip paminėti ir grįžti. Ir, nu, taip, ten politika ir visa kita. Ir, nu, bet čia labai svarbu yra šitie dalykai. Aš tikrai, bendram supratimui, ką mes realiai, tai yra labai labai svarbu, bet realiai, tai jiems reikia nuo paprastos pagalbos, jiems reikia... Ką daro Jonas? Ką daro ir ką daro, nu, ir humanitariniai tai. Dalykai. Ir kuo daugiau, ir kuo ilgiau, ir neišsenkant,
Ir palaikant. Ir tikslingai, tikslingai netgi maistas, reikia duoti. Ne tai, kad privežiam sandrius, mes patys esam išvežę iš kitų organizacijų lietuvių, jų sandrius išvežėm, kad jie neturi tikslinės auditorijos. Tai kokia prasme ten būt, kaupt, paskui sakyt, gal galite išvežti. Turim konkrečius atvejus, tai tada paklausiu, ar prieš darant kažką, ar ta organizacija, tai tikrai yra išreklamuota organizacija, aš sakau, išreklamuota. Tai vat dėl to aš ir klausiu, ar verta ten jums būti, gal atvežkite iki Lenkijos, iš čia persidedam ir mes išrušiuom ir išvažiuojam. Taip, galbūt nepasieks Petro Antano ar Povilo, kai sakau, bet nuvažiuos kaip pavyzdys, atvažiavo nesužymėti daiktai. Mes sudedam į krūvą, žinom, kad reikalingos kaldros, sučiažiniai, reikalingi miegvaišiai. Kijevas šalo, žmonės šalo tikrai Kijeve tuo metu. Mes sukoncentravom visą tą krovinį, sudėjom į fūrį ir išvažiavo į Kijevą. Jie turėjo šiltą anklodę, apklotą. Tai, vat, tai yra tikslinė, bet jeigu jūs atvažiavus su dviem jagmaišiais, kam jūs juos duosite? Nu, supraskite, kad niekas nieko to nedaro. Maži konvojai kelius užima tos pačius, kuriuos mes sutinkame. Susidaro kamščiai, visa kita. Mes patys trukdom savo. Nes jūs kad atvažiuoja fūromis pas mus. 200 tonų per dieną išvažiuoja humanitarinės pagalbos ir rytų kryptimi nuo Lvovo. Tai tik tai vien tik iš mūsų pusės. Kas ką daro kitos organizacijos didelės ir taip toliau. Tai vat įsivaizduokim, kaip tai viskas atrodo. Ir mes jeigu viską sudedam, kokie konvojai, jeigu mes tą visą sudėsim į mažus automobiliukus, mes turėsim tas pačias 4 valandų eilės prie praleidimų punkto kiekvieno. Šiaip turbūt saugumo prasme nelabai saugu ten važiuoti mažais automobiliukais konvojumi. Važiuoja. Galiu pridėti, supraskime vieną dalyką, ką šitie žmonės dar yra be galo rimta, aš esu matęs. Mes darom irgi rimta, kam yra rimta, mes čia kitaip dirbam su kariniais dalykais, bet ką būtent ta humanitarinė prasme, kad nuo šakės. Ir labai norėčiau, kad žmonės Lietuvoje tam pamatytų savo akimis. Tiesiog gal žurnalistai iš jūsų važiuotų kartu ir parodytų. Čia yra būtent šitą humanitarinę pusę. Aš esu toks labiau į tą karinę dabar, bet aš matau, kad tiesiog tas darbas su vaikais, darbas su silpnom grupėm, taip toliau. Nesikūpinkit ir jūsų dalis buvo įdėti šitą pagalbą. Parodysim, nes aš pati šiek tiek su Gedimino legionu bendradarbiavau. Gedimino legionas pagrindinis iš tai pusėje. Jonas nesėlėpsi, tikrai padėjo su humanitarinė, kai kuriais dalykais humanitarinė, ne tik kariniai su žmogi. Ne, nu, be abejo, bet šitoj pusėje iš dar tos koordinacinės pusės norėčiau tuo pačiu pasinaudodama proga pakviesti tiesiog žmonės naudotis tomis sistemomis, kurias mes jau turime šiai dienai. Nes jeigu mums pavyksta bendradarbiauti sklandžiai ir jau mėnesį laiko sėkmingai vykdyti tiek evakuacijas, tiek tiekti humanitarinę pagalbą per esančius logistikos savo dalinius, ar ne visą veikiančią sistemą, tiek ir kiek galėdami užtikrinti jų saugumą, tai tiesiog norėčiau pakviesti kreiptis į mus, į Eglę, į mane, ar ne, kad vat yra tokie kiekiai, galim prisidėti maistu, galim suteikti kitokią, ar ne, paramą. Tiesiog tą darykite per tuos žmonės, kurie žino ir jau patikrintai veikia. Tai va tiesiog norėčiau pakviesti tuos, kurie nori tą daryti, tiesiog prisidėti būtent taip. Čia šiek tiek yra tos tokios painiavos, gal aš sakyčiau, toks va teisingiausias žodis, ta prasme, kad pradžioje labai tas buvo, kada nebuvo aišku, ką galima, ko negalima aukoti, ten prinešė tų drabužių gal visiškai nereikalingų. Sakau, dabar jau reikalingi, tada viskas, sakė, kad gal ne. Labiau reikia, nežinau, ten miegmaišių, ten dar kažko medicininių negali žmonės, ar ne, ten kažkokių tai priemonių, nes yra pirkimai vykdomi. Taip. Realiai pasakysiu, taip, pati medicina, atsisėdo žmonės, yra paramedikai, medikai, jie perrušėjo vaistus, skirsti pagal grupės, žinom, kad trūksta tenai, tokios grupės. Išvažiavo į tą ligonę, trūksta tos, išvažiavo į ten. Elementariai, aš neatsimenu, ar čia nygo, kažkur trūko kraujo, net ne kraujo, morfijos tiesiog trūko. Čia buvo žinutė kažkur išėjusi. Mes per 4 valandas be jokios reklamos gavome morfijos ir patekėme tą ligoninę. Tai vat įsivaizduokit, kad tai, prasme, jeigu mes žinom, kur paimt, mes jį pateiksim, jeigu yra galimybė, aišku, nerizikuoti žmonių sveikatą, gyvybę. Šiai dienai į Charkovą, kurias vietas realiai maistas gabenamas valtelėmis pasroviui. Taip, prasme, supraskite, kad yra visokie logistiniai keliai. Tai nėra tik tai, kad automobilis atvažiavo, iškrovė kažkur ir taip toliau. Toliau yra tinklo žmonių, kuris įveža, įneša. Nes jie vietiniai žino praėjimus, nesvarbu, kad teritorija yra užimta rusų. Jie žino, kaip įeiti, kur įeiti ir taip toliau. Tai dėl to sakau, kad kiekvienas daiktas yra reikalingas, jis nėra išmetamas. Tik tai jis yra galbūt sandėlį laukia tam tikro momento. Jeigu ten, sakykime, mėmušiai buvo pasakę, šala Kijevo žmonės.
Mes su kruom išvežėm į tenai. Reikėjo to, išvežėm tenai. Tai va dėl to aš sakau, kad gaunasi, kai yra didelė sistema, tau lengviau nukreipti tos krovinius ir padaryti tikslinę. Šiai dienai pas mus yra taip, gaunasi 4 dienom, 2 fūros maisto, maitinam 20 tūkstančių žmonių. Tai yra 4 dienos, jeigu aš galvau fūrą, tai yra 4 dienos uždengiamos. Tai vat įsivaizduokit, kokie kiekiai maisto reikalingi tik tai per mus. Tai čia yra labai nedidelis kiekis iš to, kas reikalinga. Dabar atsidarė kitos teritorijos ir taip toliau, ir taip toliau. Tai yra ten maisto yra trūkumas didelis. Gerai, bet jūs tada paaiškinkit, nes čia veikia juk dar ir kitos organizacijos, kaip Raudonasis kryžius, ar ne, veikia irgi savo ruoštų. Ne, aš dėl ko aš jums sakiau apie painiavą? Dėl to, kad labai daug informacinio triukšmo. Taip galim konstatuoti, ar ne? Daug tų siūlančių paukoti, surinkti ir taip toliau, ir taip toliau. Žmonėm šitam informaciniam amžiui gyvenantiem yra labai sudėtinga atsirinkti, ką galima, ko negalima, kur, kas, kaip ten veža, neveža, kas gali vežti, kas negali, ką galima aukoti, ko negalima. Tai gal jūs kažkokią tokią, nežinau, atmintinę galėtumėt pasakyti. Atmintinė labai paprasta. Tie, kurie nori prisidėti, sakykime, visuomenė. Mes turėjom lišnų pinigų, šiai dienai užsakėme per Gedimino legioną 2 fūras maisto, nupirkom Ukrainą. Aš šiandien sutartis buvo pasirašyta, neklystu. Tai žinokit, mes turim lėšų, mes perkame. Jeigu nėra maisto, mes perkame. Ir būtent iš ukrainiečių mes tą pačią ekonomiką remiam pirkdami. Tai vat supraskite, kad kas ateina, viskas išeina. Aš tai suprantu, bet reikia, kad suprastų žmonės, kurie klauso jūsų dabar. Nes reikia labai konkrečiai. Yra maži vaikai, reikalingi pampers, tie patys. Reikalingi rubeliai, ne visi išvažiavo iš tenai. Bet gerai, ar, sakykime, šiuo atveju jūs norit pasakyti, kad turi nupirkti 20 pokų sauskelnių, ar, sakykime, pervesti pinigus kažkur ten Blue tai va, Yellow, ar dar kažkur, tai va, ta schema, kaip jinai atrodo, ta modelį? Patarimas, tiesiog taip. Patarimas, ar ne, nes kiekvienas mes esam atsakingi ten, kur norim nukreipti tą paramą, bet yra 2 akivaizdžiai gerai dirbančios organizacijos, kurios tarpusavį koordinuojasi, ar ne, tai yra Blue Yellow ir tai yra Gedimino legionas. Tikrai galiu patikinti, kad visos lėšos tikslingai nukeliauja ten, kur turi nukeliauti. Kitas variantas – tiesiog įremti Ukrainos pajėgas. Bet tai neturi būti nevyriausybinės organizacijos. Tada skirkit armijai, kaip pavyzdys. Mhm. Yra tas pats atidarytas fondas, ukrainiečių fondas, kuris eina tikslingai į jų kariuomenės fondą. Tai, kaip sakom, nes daug lėšų matom, kad yra panaudojama neaišku kur ir kokiais tikslais to pačiu turizmu siemam. Aš pasakau, daug važiuoju, po Ukrainą tikrai va, dabar pravažiau nuo Odesos, Kijevo, tikrai daug mačiau. Tai tiesiog dėl ko tu važiuoji? Dėl to ir važiuoji, kad pažiūrėt, kaip viskas atrodo. Sakykime, jeigu tai yra buferinė zona, ta saugi zona, ten maisto yra parduotuvėse, tu gali nusipirkti. Bet pagrindinė yra ten, kur arba atsitraukia, arba yra užimtas. O ten yra didžiausia bėda. Man atrodo, mums reikia kiekvieną savaitę su jumis pokalbius daryti. Ir žemėlapį rodyti, ir čia tas nuolatos atnaujinti tą informaciją. Čia ne visiškai nejuokinga, tiesą pasakys, todėl, kad tikrai labai daug yra visokios tos informacijos ir tokio pasimėtimo. Mes tik pakrapštėm viršunėlę. Nes man sako, kas geriau. Tai klausimas yra, ar tu nuėjai nupirkai pampersus, kaip pavyzdys, į siūdinį, ar atėjo lėšas. Lėšas mes skatinam tą pačią Ukrainos ekonomiką. Mes nupirkai maistą, nupirkai iš Ukrainos gamintą, mes neperkam iš vakarietiškų, mes perkam iš būtent ukrainiečių gamintą. Taip, pampers yra vakariečių, bet jie kai kas yra gamintas. Sauskelnės, Tomai. Pampersas viską vadinam, sauskelnės, atleiskite. Bendrinis žodis šiai dienai yra. Tai va, dėl to sakau, kad yra ir pinigai gerai, nes tu nupirki paskatinę ekonomiką, reiškia, išsaugai darbo vietas. Tas pat žemės ūkis iš to laikosi. Tai yra grandinė reakcija įvyksta. Mes nupirkom čia kažkokius jogurtukus įdėjom, kai kokošytės, nu, viskas gerai. Irgi gerai priemam, atiduodam. Bet tada gaunasi, kad tu kaupi kažkur, kad būtų kiekis. Šiai dienai tikrai daug trūksta vaikų maistelio. Tas pats vaikų maistelis labai tinka būtent, kada žmonės yra, vat, Kievas, kai laikėsi Kievas, o Charkovas, kai negalima buvo gaminti maisto. Tai tas maistelis vaikų labai tiko suaugusių maitinimui, nes jis yra gatavas. Tu išpylėjai vandenį ir tu turi gatavą maistą. Tai nereiškia, kad yra vaikam nueina, bet nueina į maitinimo, gaunasi maitinimo grandinę. Tai buvo poreikis to greito maisto, buvo ir tas organizuojama. Dabar mes galim gaminti, yra tiekimas, karštas maistas. Kaip pavyzdys, kepiklas užsakomų mėlės, tie duoda tą, sukoperuojam, sujungiam, mes turime duoną keptą.
Galbūt sakyti, be abejo, šiai yra sudėtinga ir, ir situacija keičiasi, ka, bus ne kasdien. Aš kartais gaunu tokie žinutės tiesiog, kad aš tiesiog turėsiu ohoho apie visokius dalykus. Ir, ir čia nėra bet kam. Čia vis tiek yra, yra labai sudėtinga veikla, pripažįstam, kur būtent to labiau kalbant apie žmonių ištraukimą, jūs, mes patys įsivaizduojam, kaip čia yra, gali būti rizikinga, sudėtinga, taip toliau, taip toliau. Ir paprasti žmonės, nu, gali prisidėti vienai per kitaip. Aš, pavyzdžiui, turiu vieną paprastą idėją visiems tiesiog skambinti trumpu numeriu 1482. Jau 3 ar 5 eurų į mėnesį. Jeigu milijonas lietuvių skambinti šitą numerį, ohoho, ohoho, tiesiog. Matot, kai, kaip sakyt, paukoji pinigus, tai nėra tos tokios apčiuopiamos, kaip čia, nu, tokio jausmo apčiuopiamo. Kai jau tu ten veži tas sauskelnės į vietą, tai viskas kitaip. Matot, patrodo. Yra paprasčių skatinti, aš jūsų ekonomiką, mes išlaikom tą pačią. Aš tą pačią, kokios maistelį, man atrygtum visiems. Aš dar apie tuos žmonės, kurie ne tik Lietuva yra. Mes turim, Gedimino legionas turi ir kitų taškų kitose šalyse ir iš tikrųjų tie lietuviai, kurie nėra Lietuvoje, bet jie yra savo vertybėmis lietuviai, jie tikrai padaro labai didelį darbą. Ir, ir Belgijos lietuviai tikrai šaunuoliai, ir Olandai, ir UK, ir, ir amerikiečiai. Tie žmonės, kurie suvokia šitą situaciją truputėlį arčiau savęs, jie tikrai kitaip vertina. Tai va, ta pagalba jie yra nu, labai reikšminga. Ir, ir tie žmonės, jie va, mums irgi labai reikalingi ir jie padeda ir su trumpais numeris, ir su pavedimais, ir su palaikymu, ir, ir taip toliau. Tai tikrai nereikia pamiršti. Aš tai jūs išgirdau, aš tikiuosi, kad ir tie, ir kurie išgirdo. Klausė, irgi jūs išgirdo, jeigu ne, tai sakau, darysim. Nu, gal ne kiekvieną, kas antrą savaitę tokia, to, tokia laida, čia jau tokia, sakyčiau, mokomoji, šviečiamoji jogas. Jokais, bet dar apie tos humanitarinius scenarijus, kokius jūs patys matote, būdami ten viduje, jausdami tą pulsą. Ar čia galim kažkokį, nežinau, prognozę kokią nors teikti, ar visiškai nelabai? Praktiškai be jungtinių tautų mandato nieko oficialiai neįvyks. Tai, ką mes darom, tai yra savanorystės pagrindais daroma. Teko ir pačiam važiuoti pirmom dienom, išvežinėti, nu, mintis buvo, kad teks išvairuoti transportą. Tada gitarė, ko žinau, man atrodo, visą reikalą. Ir prisijungia tada Gedimino legionas, jonas atsirado toj vietoj. Tarsime, kad važiuojant pasikeitė situaciją, nes žinom, kad reikės išvežti vaikus, autobusų susprogdino būtent pirmosios grado sistemos, autobusų parką. Tai va, tiesiog, kad mes radom autobusą, bet vairuotojų neturėjom. Žinau, kad galima išvairuoti, atsisėdau, sakau, mane nuvežė į Charkovą, tai 5 minutės sprendimas. Pakeliui mes radom komercinį autobusą, komanda važiavosi iki Poltavos, sako, yra vairuotas, kuris gali išvežti, apsauga garantavo, kad saugus įvažiavimas. Sauga, jie autobusai iki vietos, susodino vaikus, aš pavažiau iki Poltavos, jie jau buvo davažiavę iki ten, aš įsėdau su vaikais ir grįžau į Lvivą. Tai atsipraskim, kad ir tokias operacijas darom, kad nu, reikia ir patiems įsikišti, nesėdėm tik saugioj zonai, kad atsipraskim, mes galbūt, kai sakysim, rizikuojam savo gyvybę, bet nu, be rizikos nebus rezultato, tai mes galim sėdėti ant sofos, būti sofų generolais ir vadovauti mūšiui. Tai mūšis nebus laimėtas tenai, tu turi pats padalyvauti, kad, kai sakau, daugelis karybos ekspertų yra, kurie net kare nebuvę, to sezonose, sako karybos ekspertas, kai šonas stovi ir žiūri, kad tu bent pabūk tenai, kad tu galėtum komentuoti, daryti išvadas apie tai. Tai vat, dėl to buvo gerai įjungimas Jono, Gedimino legiono žmonių, kur yra specialistų, būtent iš tos reikės, pakonsultuoja, kur saugiau kryptis, kaip tai padaryti, yra bendradarbiavimas. Mes vėlgi taip patys seni kariniai ryšiai žmonių pagelbėja, organizuojant visas tas operacijas. Norėčiau pridėti vėlgi, žiūrint į lietuvišką mūsų visuomenę, tačiau, aišku, suprasim, kad čia irgi visko gali būti. Aš nesakau, kad ir to bus karas, bet mes suprasim, kad čia padėtis ne iš lengvųjų. Ir, aišku, mūsų patirtis tikrai yra vertinga ir pačiai Lietuvai. Tiesiog, kaip elgtis, ką daryti, kaip, sakant, sukurti struktūras, daryti tą ar na, vežti žmonės. Ir šioje vietoje gal norėčiau šiek tiek jau labiau, kad valdžia mūsų klausytų. Išgirstų. Išgirstų klausytų, jo. Adėt, pabaigai. Įvintis tokia rimta, sakyčiau, ar ne? Pareiškimas rimta. Ne, nu, atsiprašom čia, bet jau. Tokia realybė, gerai, tokia realybė. Mes kaip tik kalbėjom, sakau, praeitoje laidoje apie Zelenskio fenomeną šitoj visoj situacijoj, kad tai yra lyderis, kuris viskas sako atvirai. Tai turbūt visiems reiktų tai daryti. Labai smagu, kad atėjo į Lietuvą tiesioginė kalba. Taip. Pagaliau.
Ir tai yra, tu pradedi kalbėti su valstybinio institucijom ir sakai, kaip yra, ir jie tada sako, kaip yra. Tai vat šita kalba iš vienos pusės yra labai tiesi, iš kitos pusės galėtų būti aiškesnė, tiesesnė, bet tikrai nereikia paminėti, kad nu, padeda žmonės, nu, bando padėti, bet ten yra krūva, biurokratijos. Be jų nenorėtų rezultatą, ką mes dabar turime. Sakykime, iš karštų taškų šiai dienai yra 600 vaikų išvežtų būtent iš pačių karščiausių. Tai mes jau, kai sakau, daugiau neturim ką atsakyti. 1300, nežinau, gal jūs skaičiu. 1300 ir 600 jo, tu, vaikų. 639. Tai va, tiksliau pasakys, nes aš tikrai neskaičiuoju. Sudėjom, išvežėm ir mes uždarėm klausimą ir viskas. Bet sakau, tikrai skaičiai yra dideli ir kiekviena gyvybė išgelbėta, reiškia, tai yra mūsų pliusas. Ačiū Jums, kad Jūs atvykot. Tikrai buvo labai įdomu Jūsų klausytis. Jeigu bus poreikis, jeigu matysim, kad bus poreikis, pakartosim, ar ne? Tai dėkoju, ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Linkiu ramų savaitgalio, viso geriausio.